Treneri, nepaisant pralaimėjimo, jūsų komanda rodė kovingumo apraiškas. Ką galite pasakyti apie rungtynes? Nieko, šiaip neblogos varžybos buvo. Tik tai kentėjom labai nuo vaikiškų klaidų, kur padarėm polime, ne ten perdamą davėm, kažkur driblingą, ne taip pasivarė kamulį. Ir mus labai skaudžiai ant to buvo ten, greitų atakų po mūsų klaidų. Vienas dalykas mus labai skangina. Daugiau gera kova. Šiaip šaunuolis sužaidė tikrai 10 balų sistemai, manau, 8 galim parašyti. Ypač gynybai. Treneri, ta situacija jūsų klube jau nebėra 2 legionierių. Ką žada ateitis? Nebus ir 3 to. Taip kad nežinau, ką žada ateitis šiai dienai. Šiandien nieko konkrečiai negaliu pasakyti. Situacija yra labai bloga. Nes visi suprantam, kad jie neuždirba didelių pinigų, jų nėra. Reikia valgyti. Gal gale, jeigu tu neturi ką valgyti ir neturi papildų kažkui nusipirti, ką čia mes galim kalbėti apie žaidimą.